apie tai, ar tikrai jiems čia vieta ir jos tylėjo čia 50 metų ir daugiau, galbūt jos prašneks. Štai prabilo viena iš statulų, tylėjus daug dešimtmečių. Tačiau ką mes galim jai atsakyti? Mes galim atsakyti, kad nusikalstamas fašizmo režimas senai sunaikintas ir nusikalstamas bolševizmo režimas irgi sunaikintas daugiau jau kaip 20 mečiai. Ir iš tikrųjų, statulos, ar jūs nesijaučiate vienišos čia? О, gerai. Butelkį tik užliežu pūstą atbūt, kad ne... Jų vėliava viską artyn. Tai jeigu jūs jaučiatės vieniši, tai iš tikrųjų pagalvokite, galbūt jums reikia keliauti paskui kitus jūsiškius. Jūs klausite, kur kiti? Jie dar 1903 metais, baigiantis vasarai, savo purvinus batus patraukė nuo Lietuvos žemės. Jie išvažiavo. Jų čia nebėra. Stosiu dabar, stop. Dar vieną pakabinti. Statulos ilgai mąsto. Va, arčiau prie pilvų. Taip, teisingai girdėjote, matyt, ne vienas lietuvis pro čia praeidamas jums pakuždėjo šitą mintį. Taip, Grūto parkas yra tokių kaip jūsų susibūrimo vieta, amžino poilsio vieta. Ten jūsų kolegos Stalinas, Leninas, Angarietis, Kapsukas ir kitos baidyklės stovi ir gąsdina vaikus. Tačiau čia netoli, už kelių šimtų metrų, yra dangoraižis, kuriame sėdi toksai zuokas, kuris nenori leisti jums išvažiuoti į amžino poilsio vietą. Jis nori jūs čia laikyti ir laikyti. Jo. Taigi, mes matom, kad nors ir švepluodami, bet kariai nori keliauti. Ir iš tikrųjų mes labai tikimės, kad mūsų miesto meras mato viską iš savo dangoraižio ir paklausys šitų statulų prašymo ir kultūringai, gražiai nuveš juos į amžino poilsio vietą. Ačiū.